Dabar, mylimi broliai seseris, pereikime prie Dievo žodžio studijavimo. Ir sveikiname visus, kurie mus žiūri YouTube kanale, Biblijos radijas TV. Taigi atsiprašome, kad praeitą sekmadienį buvome išvykę. Kviečiame šiandien pasvarstyti, pastudijuoti Dievo žodį, aiškintis, kaip pritaikyti tai mūsų gyvenimuose. Sveikiname ir Kretingoje brolius seseris, ir Jonavoje, ir Kaune, kas mus žiūri, ir kas žiūrės. Dievo palaimas jums visiems. Mes pratęsėme šiandien mūsų anksčiau tyrinėtą temą, paskaitą, ar esame Dievo vaikai, pagal Romiečiams 8:16 eilutė, Romiečiams 8:16, 5 dalis, paskutinė dalis. Tikiuosi šiandien spėsime apžvelgti iki galo. Taigi, mylimi broliai seserys, praeitose dalyse mes klausėme, kaip ir kur rasti teisingą ir tikrą atsakymą, ar esame Dievo vaikai. Ir šis tekstas, Romiečiams 8:16, nukreipia mūsų dėmesį teisinga linkme. Jis sako taip, pati dvasia liudija mūsų dvasiai, kad esame Dievo vaikai. Pati dvasia liudija mūsų dvasiai, kad esame Dievo vaikai. Ir šioje eilutėje kalbama apie dvi skirtingas dvasias. Viena dvasia liudija mūsų dvasiai. Kas yra šios dvasios, aiškinomės. Ar tai skirtingos dvasios? Išsiaiškinome, kad žodis dvasia, ruach ir pneuma žodžiai, vienas graikiškas, kitas hebrajiškas, turi daug reikšmių, ne tik vieną. Kad tai dvasinė esybė. Bet išsiaiškinome ir mums čia būtent yra 12 reikšmė, kad mes pateikėme tas reikšmes praeitose paskaitose, paklausykite. Taigi tekste Romiečiams 8:16 žodis dvasia pavartotas tas pats žodis pneuma, bet vienas į kitaip išverstas, kitas į kitaip. Pagal kontekstą turėtumėm suprasti. Pirmiausia, kaip mokslas, ta 12 reikšmė, paskui kaip charakteris, kaip būdas, 9 reikšmė. Taigi ši dvasia, o tai reiškia tiesa, Biblijos mokslas, liudija mūsų dvasiai, reiškia mūsų charakteriui, mūsų būdui, ar esame Dievo vaikai. Ta mokslą reikia žinot, tada tas mokslas paliudys, ar mes esame Dievo vaikai, žvelgdami į savo charakterį. Atsakėme, jei tiesa, Biblijos mokymai ir Dievo būdas bus mumise, tuomet būsime Dievo vaikai. Ar yra tie Biblijos mokslai dvasia mumise, kurie sukuria tą tinkamą charakterį pas mus? Kokie tie mokslai? Ir įvardėjome, ir mes juos tyrinėjome. Pirma buvo įvertinantis supratimas gilių Dievo dalykų, Dievo žodžio supratimas. Pirmas dalykas turi būti įvertinant, ar mes esame Dievo vaikai, ar suprantame, įvertiname giliai Dievo žodį. Antra, dangiški dvasiniai siekiai, jeigu yra mumise, esame Dievo vaikai. Jeigu turime tarnybos galimybės ir tai darome, esame Dievo vaikai. Ketvirta, augame į Kristaus panašumą charakteryje, irgi tuomet esame, jeigu tas punktas yra. Penkta, persekiojimai už tiesą ir teisingumą, šiandien svarstysime. Bausmės už žydas, šiandien pasvarstysime, ir charakterio išbandymai gundymuose į blogį, šiandien pasvarstysime, turėtumėm suspėti. Taigi, mylimi broliai seseris, praeitose dalyse ištyrėme 4 punktus, prašom pasiklausyti ankstesnėse dalyse, įrašuose pasikartoti, ir šį kartą pabaigoje mes apibendrinsim visus tuos bruožus. Todėl eikime dabar iškart prie 5 punkto. Kas turi būti mumise, jeigu esame Dievo vaikai?
Taigi persekiojimas už tiesą ir teisingumą. Jeigu tai yra, esame Dievo vaikai. Būti persekiojamam dėl tiesos ir teisingumo, dėl Kristaus, tai reiškia būti blogai vertinamu. Mus turi blogai vertinti pirma, dėl to, kad laikomės tiesos, dėl to mus turi blogai vertinti. Antra, dėl tiesos praktikavimo, mes tą tiesą ir praktikuojame dar, ne tik tai žinome. Ir trečia, stovime šalia tų, kurie atkakliai laikosi tiesos. Aišku, galima atsistoti ir ten, kur nenori laikytis tiesos. Bet stovime šalia tų, kurie atkakliai laikosi tos tiesos, lieka prie tiesos ir dėl to yra blogai vertinami. Net jeigu mes bendraujame su kai kuriais broliais iš Lenkijos, pavyzdžiui, mes esame blogai traktuojami kitų brolių seserų. Tai yra taip pat nuopelnas Dievo akyse. Stovime šalia tų, kurie atkakliai laikosi tiesos. Bet mes nestovėsime šalia jų, jeigu mes nesuprasime tos tiesos. Koks tas skirtumas? Taigi čia viskas tas pats. Dėl to, reiškia, laikomės tiesos, praktikuojame tiesą, aišku, reikia ją atpažinti pirmiausia iš Dievo žodžio, laikomės tiesos, praktikuojame ir stovime šalia tų, kad jie atkakliai laikosi prie tos tiesos ir dėl to yra blogai vertinami. Kur apie tai parašyta? Hebrajams 10, 32-34 eilutės. Hebrajams 10 skyrius 32, 34. Prisiminkite ankstesnės dienas, kada jūs apšviesti, ištvėrėte didelę kentėjimų kovą. Tai yra kentėjimų kova. Tiek patys išstatyti viešam reginiui, su paniekinimais ir smurtu, patys išstatyti, jeigu esam tokie, mes kalbam tą tiesą. Ir dėl to esame išstatyti viešam reginiui su paniekinimais ir smurtu. Tiek būdami dalininkai tų, su kuriais taip buvo elgiamasi. Dalininkai tų, su kuriais taip buvo elgiamasi. Jūs užjautėte mane, kalinį, ir linksmai sutikote savo turto išplėšimą. Žinodami, jog turite danguje geresnį ir išliekantį turtą. Įvairios formos to persekiojimo, kokios yra? Neapykanta, šmeižtas. Jeigu ten buvote pas kažkurios brolius, jau galite šmeižtą išgirsti. Vienu klausimu, kitų klausimų, trečiu. Neapykanta, šmeižtas, apkalba arba menkinimas, blogų motyvų priskyrimas, išjuokimas, atstumimas, išjungimas, išvarimas. Kada pasako, aš darau naują susirinkimą, reiškia, ir čia neleisiu šitiem atvažiuoti, šitiem atvažiuoti. Argi tai nieko nesako? Kai kuriem nieko nesako. Tai yra išvarimas. Fizinis, psichinis žalojimas. Šaltinis persekiojimo yra neapykanta ir opozicija. Pirmiausia, tos šaltinis yra šėtonas ir daugiau ar mažiau sąmoningi įrankiai. Daugiau ar mažiau sąmoningi. Kai kurie net nežino, kad yra tokie įrankiai šėtono. Tačiau pastebėkime, kad skriauda, kančia ar persekiojimas dėl mūsų ydų ar dėl netinkamo elgesio nėra kentėjimai dėl Kristaus. Ta turime atskirti. Reiškia, mes turime kažkokias ydas ir tada tai kaimynai, tai dar kažkas sako, tu toks, kodėl tu taip padarai, kodėl taip padarai. Tai čia nėra kančia dėl Kristaus. Arba dėl mūsų netinkamo elgesio, kažkur mes iššaukiančiai kažką darome. Tai nėra kentėjimai dėl Kristaus. Tai yra tik kentėjimai panašus į tuos, kuriuos patyrė Jėzus. Tokie tik tai vertinami. Kuriuos patyrė Jėzus kentėjimai. Ne dėl nuodėmės, skaitome 1 Petro
4 skyrius, 12-19 eilutės. 1 Petro 4, nuo 12 iki 19. Mylimieji, nesistebėkite, kad jūs degina ugnis, arba dėl ugningų išbandymų, kitur verčia. Lyg jums būtų atsitikę kas keista, nes taip darosi jums išbandyti. Verčiau džiaukitės dalyvaudami Kristaus kentėjimuose, kad ir tada, kai jo šlovė apsireikš, galėtumėte džiūgauti dideliu džiaugsmu. Jei jūs užgaulioja dėl Jėzaus vardo, jūs palaiminti. Nes šlovės ir Dievo dvasia ilsisi ant jūsų. Taigi pagal tą dvasią atpažįsta elgesis, charakteris. Čia taip pat yra ta reikšmė. Būdas, Dievo būdas mumyse. Reiškia, jeigu šlovės ir Dievo dvasia ilsisi ant mūsų, nesybė atsisėdęs ant peties asmuo kažkoks, ilsisi ant mūsų. Ne. Tie charakterio bruožai yra mumyse, simboliškai įsireikšta Dievo dvasia ilsisi ant mūsų. Ir žiūrėkim, reiškia pasauliečių, sako, ta dvasia, kuri ilsisi ant mūsų, jinai yra keikiama. Keikiama, o jūsų šlovinama. Mes vertiname tuos šventus bruožus. Reiškia, mes šloviname, o pasaulis keikia tuos bruožus. Tik tegul niekas, 15 eilutė, iš jūsų nekenčia kaip žmogžudys. Tai jau ne Kristaus kentėjimai. Žmogžudys, vagis, piktadarys ar įkyruolis, besikišąs į kitų reikalus. Irgi būna, kad krikščionis per daug įsikiša į šeimas, įkyruolis besikišąs į kitų reikalus. Tai irgi yra nekentėjimas. Po to, kai nukenčia, tai ne dėl Kristaus jis nukentėjo. Dėl to, kad kišosi į kitus reikalus svetimus. Bet jei kenčia kaip krikščionis, tegul nesigėdija, o te šlovina dėl to Dievą. Nes jau metas prasidėti teismui nuo Dievo namų. Ir jeigu jis pirmiausia prasideda nuo mūsų, tai koks galas laukia tų, kurie neklauso Dievo evangelijos. Ir jeigu teisusis vos ne vos išsigelbės, tai kur pasidės bedievis, nusidėjėlis? Todėl tie, kurie kenčia pagal Dievo valią, te pavedė savo sielas jam. Jeigu mes kenčiam dėl Dievo ir kalėjimus sodinami ir taip toliau, kaip tas brolis Lotiš buvo, paveskim savo sielą, sako, jam. Mus paveskim jam. Ištikimam kūrėjui darydami gerą. Taip pat skaitome iš to pačio. 2 skyrius 19-24 eilutė. Girtina, jeigu kas dėl Dievo pažinimo pakelia skausmus, dėl Dievo pažinimo, nekaltai kentėdamas. Menka garbė, jei jūs kantrus, kai esate plakami už nusikaltimus. Menka garbė, jeigu plaka už nusikaltimus. Bet kai esate kantrus, darydami gerą ir kentėdami Dievo akise, tai verta pagirimo. Juk jūs tam pašaukti. Ir Kristus kentėjo už mus, palikdamas mums pavyzdį, kad eitumėte jo pėdomis. Kentėjo už mus, palikdamas mums pavyzdį, kad eitume jo pėdomis. Jis nepadarė nuodėmės. Jo lūpose nerasta klastos. Šmeižiam, bet vis tiek buvo šmeižiamas, matom. Šmeižiamas neatsakė tuo pačiu, čia principas yra, šmeižiamas neatsakė tuo pačiu, kentėdamas negrasino, aš tau, negrasino, bet pavedė save tam, kuris teisė teisingai. Jis pats savo kūne užnešė mūsų nuodėmes ant medžio, kad mirę nuodėmėms gyventume teisumui. Jo žaizdomis jūs buvote išgydyti. Ir tai avansu, kaip daugelį vietų šventam rašte kalbama avansu. Dar mes to nepatyrėme, o jau kalbame. Sako, jo žaizdomis jūs buvote išgydyti. Tiek dvasiškai, tiek kūniškai. Išėjimo 3.21. Išėjimo 3.21 skaitome.
ir suteiksiu šiai tautai malonę egiptiečių akyse. Tai simbolinė, mes kalbėsime apie simbolį tos eilutės. Suteiksiu šiai tautai, reiškia Izraeliui, malonę egiptiečių akyse. Egiptiečiai simbolizuoja pasauliečius. Kad jūs neišeisite tuščiomis rankomis. Apie malonę žmonėms egiptiečių akyse prašant drabužių čia kalbama. Kai bėgsite iš Egipto, tos nelaisvės, prašykite drabužių ir duos tų drabužių. Ką tai reiškia? Skaitome simbolinę reikšmę. Prašymas suteikti drabužius reiškia antitipinių izraelitų arba simbolinių izraelitų elgesį. Kai jie bendraudami su antitipiniais egiptiečiais, atkakliai siekia parodyti dvasios malonės, tą charakterį. Mes, kada bendraujam su pasauliu, rodome tą charakterį, ypač kai tie bendravimai yra daugiau ar mažiau išmėginantis. Visada sako, jūs tikintieji. Kodėl jūs taip pasielgėt, jūsgi tikintieji? Ir tai čia yra savotiškai, jie duoda tuos, padeda įsigyti tuos drabužius simbolinius. Antitipiniai egiptiečiai nepritarė, neprobuoja jų elgesio. Kodėl jūs taip elgėtės? Net ir gero elgesio, kurio iš antitipinių izraelitų reikalauja ištikimybė tiesai. Šį nepritarimą jie rodo daugiau ar mažiau priešiškomis persekiojančiomis mintimis, motyvais, žvilgsniais, žodžiais, darbais. Kartais tai vyksta šeimoje, tarp draugų, visuomenėje, politikoje, versle, profesiniuose ir bažnytiniuose santykiuose. Taigi sako, jūs tikintieji, tai verslininkai, kaip tu čia dabar nusukai man tiek ir tiek, kodėl tu mane bandai apgauti, tu per daug uždirbai, jeigu verslas. Bet tai yra šeimoje tas pats, tarp draugų, politikoje ir taip toliau. Šiuose skirtingose santykiuose tie simboliniai egiptiečiai, tas pasaulis, daugiau ar mažiau priešinasi simboliniam izraelitam, reiškia tiem dvasiniam izraelitam, tikintiesiems. Per pasmerkimą, nesantaiką su jais, kaltinimai, stigmatizavimas, panieka, neapykanta, ekskomunika, šmeižtas, iškraipimas, boikotas, atstumimas nuo visuomenės, persekiojimai, nuodėmės, klaidos, savanaudiškumas, pasaulietiškumas, priespauda, smurtas. Atkakliai stengtis parodyti viešpaties dvasią šių ir kitų blogybių akivaizdoje, taip su mumis elgiasi, bet mes turime parodyti viešpaties dvasią, tą gerą charakterį, reiškia blogybių akivaizdoje ir kantriai, maloniai, klusniai jas ištverti, nedvejodami, su supratingumu, atlaidumu, švelnumu. Jie prašo simboliškai egiptiečių simbolinių drabužių. Reiškia, jie padeda mums ugdyti tos charakterio bruožus. Kada mes elgiamės kantriai, maloniai, pagal, reiškia, tų bruožų pas mus daugėja. Mes išmokstame, simboliškai mums atiduoda drabužius savo. O drabužiai simbolis charakterio. Skaitome, Kolosiečiams 3:12. Kolosiečiams 3:12. Kaip Dievo išrinktieji, šventieji, numylėtiniai, apsivilkite nuoširdžiu gailestingumu. Taigi, kaip drabužį mes tos bruožus turime apsivilkti. Gerumu, nuolankumu, romumu, ištverme. 1 Petro 5:5. 1 Petro 5 skyrius 5 eilutė. Taip pat jūs jaunesnieji. Būkite klusnus vyresniesiems ir visi paklusdami vieni kitiems, apsivilkite nuolankumu. Štai kaip kažkokį drabužį. Reikia apsivilkti nuolankumu, nes Dievas išdidiems priešinasi, o nuolankiems teikia malonę. Skaitome dar Izaijo 61:10. Izaijo 61:10. Aš labai džiaugsiuos viešpačiu. Mano siela džiūgaus Dieve. Nes jis apvilko mane išgelbėjimo rūbais. Apvilko mane išgelbėjimo rūbais. Apsiautė teisumo apsiaustų.
Taigi apsiaustas rūbai simbolizuoja charakterį, kaip sužadėtinė, kuris užsideda papuošalą ant galvos, kaip sužadėtinė pasipuošusią papuošalais. Taigi tai irgi charakteris. Apreiškimo 3.18 skaitome. Apreiškimo 3.18 tai, kad drabužiai simbolizuoja charakterio bruožus. Aš tau patariu pirkti iš manęs išgryninto ugnyje aukso, kad praloptum ir baltus drabužius, kad apsirengtum ir nebūtų matoma tavo nuogumo gėda. Taigi mūsų tas blogas elgesys. Ir tepalo pasitepti akims, kad praregėtum. Tuo labiau dar tai simbolizuoja ir išteisinimą baltas rūbas. Kad nebūtumėm savo darbais išsiteisinami. Jėzaus išteisinama. Mes išteisinami. Kai antitipiniai izraelitai ištikimai stengiasi atkakliai rodyti viešpaties dvasią, reiškia, tie tikintieji, simboliniai, dvasiniai izraelitai, rodo viešpaties dvasią, tai yra, kad ant jų ilsisi tie bruožai, charakteris, šio blogio apsuptyje praktikuoja tokią ištikimybę, jie įgyja, simboliškai išlygina, sustiprina, subalansuoja, kristalizuoja šios bruožus arba malonės charakterį savyje. Tokios įtemptos pastangos parodyti viešpaties dvasią yra simboliniams izraelitams atnešė arba davė tuos drabužius. Egiptiečiai padėjo įsigyti tuos drabužius. Simboliškai davė jiems tuos drabužius. Tokia simbolinė reikšmė. Šių malonių įgyjimas parodytas tame, kad izraelitai gauna drabužius iš egiptiečių, o tai, kad antitipiniai egiptiečiai daro šį blogį simboliniams žydams, parodoma, kaip egiptiečiai atiduoda tuos drabužius. Keletas eilučių apie persekiojimą dabar. Nes vienas iš ženklų, jeigu mes esame tikri krikščionys, Dievo vaikai, mus turi persekioti. Keletas eilučių apie persekiojimą. Psalmė 11.2. Psalmė 11.2. Įtempė nedorėliai lanką, prie templės strėlę jau deda, kad tamsoje šaudytų į tiesę širdžius. Jeigu tokie esame, tai bus. Psalmės 37, 32 ir 3 eilutė. 37, 32 ir 3 eilutės. Nedorėlis tykoja teisiojo ir siekia jį nužudyti. Pasitikėk viešpačiu ir daryk gerą, tada gyvensi žemėje ir būsi pamaitintas. Patarlių 29-27. Patarlių 29-27. Teisusis bjaurisi neteisiuoju. Reiškia, nemėgsta tų neteisių darbų teisusis, kažkokios kalbos bjaurios nemėgsta. Ir nedorėlis tuo, kuris eina tiesiu keliu. Atvirkščiai. Reiškia, teisusis bjaurisi neteisiuoju, o nedorėlis tuo, kuris eina tiesiu keliu. Mato 5 skyrius, Evangelija pagal Matą 5, 10-12 eilutės. Jėzaus žodžiai, 5 skyrius Mato 10-12 eilutės. Palaiminti, kurie persekiojami dėl teisumo, nes jų yra dangaus karalystė. Palaiminti jūs, kai dėl manęs jūs šmeižia ir persekioja bei meluodami visai pikžodžiauja. Būkite linksmi ir džiūgaukite, nes didelis jūsų atlygis danguje. Lygiai taip persekioja ir iki jūsų buvusius pranašus. Jono Evangelija 15, nuo 18 iki 19. Jono 15, nuo 18 iki 19. Jei pasaulis jūsų nekenčia, žinokite, kad manęs jis nekentė pirmiau negu jūsų. Taigi dalia tikinčio nėra tokia lengva. Jeigu mes galvojam, pasislėpsim, kažkur užlysim, kažkas nematys. Ne. Pasaulis jūsų nekenčia. Žinokite, kad ir manęs jis nekentė pirmiau negu jūsų. Jei jūs būtumėte pasaulio, jis mylėtų jūs kaip savuosius. O kodėl nepatiriam išmėginimo?
Todėl pasaulis myli kaip savuosius. Kadangi jūs ne pasaulio, bet aš jūs iš pasaulio išskyriau, todėl jis jūsų nekenčia, tas pasaulis. Taip pat Jono 16 skyrius 2, 16:2. Jie šalins jūs iš sinagogų. Taigi, ar nematom tų įvykių? Šalins jūs iš sinagogų, iš susirinkimų. Ir ateina valanda, kada tie, kurie jūs žudys netgi, tarsi tarnauja Dievui. O kodėl? Trečia eilutė. Jie jums tai darys, nes nei tėvo, nei manęs nepažįsta. Priežastis tokia. Apaštalų darbai 5, 40 ir 41. Apaštalų darbai 5, 40, 41. Pasišaukė apaštalus, nuplakdino juos, uždraudė kalbėti Jėzaus vardu ir paleido. O tie ėjo iš Sinedrono džiaugdamiesi. Taigi koks skirtumas tarp krikščionių? Ėjo iš Sinedrono džiaugdamiesi, kad buvo palaikyti vertais dėl Jėzaus vardo iškęsti paniekinimą. Nuplakdino juos. 2 Timotiejui 3:12. 2 Timotiejui 3:12. tą eilutę prisiminkime, taip ir visi, kurie trokšta dievotai gyventi Kristuje Jėzuje, bus persekiojami. Bus. Garantija. Taigi, šie Biblijos, tik tai mes atkreipsim dar niuansą į tos persekiojimus, į jų aktyvumą, reiškia, didesnį ir mažesnį. Kaip keičia laikotarpį šiek tiek tą dalyką. Taigi, visi, kurie trokšta dievotai gyventi Kristuje Jėzuje, bus persekiojami. Taigi, šie Biblijos tekstai kalba apie neišvengiamą persekiojimą visiems, kurie gyvena dievo baimingai Kristuje. Tačiau mes matome šiais laikais, tai vis mažiau to persekiojimo. Matome. Ir mažiau, tiesa, žmonės stengiasi vertinti tiesą, daugiau ar mažiau, tiesą ir teisingumą, o persekioti kitus, kad ir dėl kokių nors priežasčių, tai jau yra vis mažiau madinga. Persekioti kitus vis mažiau madinga. Kaip tai suprasti? Tačiau dar matome tuo apraiškų. Kaip tai suprasti? Mums padės tai suprasti Malachijo 3:18. Malachijo 3:18. Tada, reiškia, kai būsite prikelti karalystės metu, turime galvoti, tada jūs matysite skirtumą tarp teisiojo ir nedorėlio. Tarp to, kuris tarnauja Dievui, tai yra simbolinės avys, ir tarp to, kuris jam netarnauja, simboliniai ožiai, bet visi vadinsis tikinčiaisiais. Bet jie yra karalystės metu avys ir simboliniai ožiai. Atrodo, kad šios eilutės prieštarauja viena kitai. Kodėl? Todėl, kad kiekvienoje iš jų kalbama apie skirtingą laikotarpį. Paulius 2 Timotiejui kalba apie Evangelijos amžiaus sąlygas ir Evangelijos amžiaus jau pabaigą, galima sakyti, kur dabar gyvename, o Malachijo kalba apie 1000-metinį amžių ir jos sąlygas. O mes gyvename pereinamuoju laikotarpiu. Tarp visiško užbaigimo išrenkamųjų klasių, išgelbėjimo Evangelijos amžiuje, išrenkamųjų klasių išgelbėjimas Evangelijos amžiuje ir atsiveriančio visuotino išgelbėjimo pradžios 1000-metinėme amžiuje, kur visi bus gelbėjami. Reiškia, nebe išrinktieji arba neišrinkti Dievo vardui žmonės. Neišrinkti. Visi kiti žmonės. O šiuo metu yra renkami į tam tikras klases Dievo vardui žmonės. Tuo skiriasi. Karalystėje urmų visi eis, reiškia, tas vadinamas visuotinis išgelbėjimas. Todėl dabartiniams sąlygoms abu tekstai yra aktualūs ir teisingi. Abu tekstai. Vis dar tam tikra prasme yra aktualus 2 Timotiejus 3:12, kad, reiškia, visi, kurie trokšta dievotai gyventi Jėzuje Kristuje, bus persekiojami. Vienas momentas.
Ir vis mažiau ir mažiau to dalyko yra, o Malachio tekstas tampa irgi vis aktualesnis. Matysite skirtumą tarp teisio ir nedorėlio, kurie tarnauja Dievui ir kurie netarnauja. Persekiojimas yra proporcingas ištikimybės laipsniui. Šitą prisiminkim. Persekiojimas yra proporcingas ištikimybės laipsniui. Kuo didesnis, tuo labiau esame ištikimi Dievui. 1 Korintiečiams 4 skyrius 9 iki 13. 1 Korintiečiams 4, 9, 13. Man atrodo, kad Dievas mums apaštalams paskyrė paskutinėje vietą. Tarpusavį taip šnekasi ir apie apaštalus taip sakom. Mums paskyrė paskutinėje vietą, tarsi mirčiai pasmerktiems. Mes tapome reginys pasauliui, angelams ir žmonėms. Mes kvaili dėl Kristaus, o jūs išmintingi Kristuje. Mes silpni, o jūs stiprus. Jūs gerbiami, o mes niekinami. Iki šios valandos alkstame ir trokštame, esame nuogi ir mušami, be pastogės ir vargstame, darbuodamėsi savo rankomis. Keikiami laiminame, persekiojami kenčiame, piktžodžiaujami maloniai atsakome. Iki šiol esame laikomi pasaulio šašlavomis, visų atmatomis. Apaštalai buvo persekiojami labiau nei kiti broliai. 2 Korintiečiams 4 skyrius 8-11. 2 Korintiečiams 4, 8-11. Mes visaip spaudžiami, bet nesugniuždyti. Suglumę, bet nenusivylę. Persekiojami, bet nepalikti, parblokšti, bet nežuvę. Visada nešiojame savo kūne viešpaties Jėzaus mirtį, kad ir Jėzaus gyvybė apsireikštų mūsų kūne. Nes mes gyvieji dėl Jėzaus nuolat atiduodami mirčiai, kad ir Jėzaus gyvybė apsireikštų mūsų mirtingame kūne. Taip pat 11 skyrius 2 Korintiečiams 23 ir 7 eilutė, 11, 23, 7. Jie Kristaus tarnai, kalbu kaip kvailys, aš juo labiau. Aš daugiau darbavausi, gavau rykščių be saiko. Daugiau kalėjau ir daugel kartų buvau mirties pavojuje. Nejaugi nusidėjau, kad pažeminau save va tokiu būdu. Ir išaukštinau jūs, paskelbiamas jums Dievo Evangeliją už dyką. Bet apaštalų tai nebuvo už dyką. Ten toliau skaitykite sekančią eilutę. Bet tie, katrie klausė, jiems buvo už dyką. Tie, kurie nėra ištikimi, yra kaip pasaulis. Kurie nėra ištikimi, yra kaip pasaulis. Neturi galimybės kentėti paprasčiausiai. Nes neturi dėl ko kentėti. Nes tos tiesos niekam nesako. Dėl to nepersekiojami. Pasaulis nepersekioja tokių pačių kaip jis pats. Taigi, jeigu esame persekiojami, esame Dievo vaikai. Tai vienas iš ženklų. 6. Bausmės už ydas. Jeigu tai yra, esame Dievo vaikai. Bausmės nuo Dievo turime galvoti. Kiekvienas iš mūsų turime ydų, paveldimų, atsiradusių dėl auklėjimo, aplinkos, ar mes patys dėl teisingumo principų pažeidimų įgyjame tas ydas, dėl kurių dar labiau degraduojame kaip žmonės. Kuo daugiau ydų, tuo daugiau mes degradavę. Ir dėl kurių mūsų vaikai savo genuose gauna vis mažiau pirminio Dievo atvaizdo žmoguje. Jeigu daugiau ydų, tai genuose vaikam perdodame mažesnį tą Dievo atvaizdą savyje. Svarbiausias pasišventimo tikslas – išsiugdyti į Kristų panašų charakterį, kurio dalis yra atsikratyti ydų ir silpnybių,
Charakterio ugdymas tai dalinai susideda iš to, kad mes atsikratome tų silpnybių ir ydų. Pasikeisti, tapti panašiu, būti perkeistam. Skaitome Romiečiams 12:2. Romiečiams 12:2. Ir neprisitaikykite prie šio pasaulio, bet pasikeiskite, atnaujindami savo protą, kad galėtumėte ištirti, kas yra gera ir priimtina ir tobula Dievo valia. Kas yra Dievo valia? Pasak Pauliaus, tai geriausia daryti pačiam. Patarimas, tai geriausia daryti pačiam, kiekvienam asmeniškai. Ne kol užsiims kažkas kitas dėl mūsų, bet geriausia daryti pačiam. Skaitome 1 Korintiečiams 11:31-2. 1 Korintiečiams 11:31 ir 2 eilutė. Jei mes patys save teistume, nebūtume teisiami. Tokia taisyklė. Aš jūs giriu, kad visame kame prisimenate mane ir laikotės nurodymų, kuriuos jums daviau. Tai reiškia šventojo rašto patarimai. Per Paulių daug nurodymų aš jums daviau ir laikotės tų nurodymų. Tai tada, sako, nebūsite teisiami, jeigu patys save teisite, laikydamėsi tų nurodymų. Tai yra, pašalinti tas ydas, klausantis ir praktikuojant Dievo žodį. Tai lygu, arba parodyta įstatyme, apsivalant vandeniu. Kaip išmintingasis statytojas palyginime taip pat. Būti išmintinguoju statytoju. Reiškia, pats save tyri. Reiškia, stebi save, kad nebūtum teisiamas kažkieno kito, tai turime galvoje. Visame tame glūdi, gali būti naudinga, kada mes atsikratom patys asmeniškai ydų, gali būti naudinga tokie dalykai. Pirma, vengti situacijų, kurios suaktyvina mūsų ydas. Žinome, kad mes turime tokią ydą ir būsime aplinkoj ir staiga suaktyvins mums tas ydas. Mes neturim kantrybės susivaldymo ir tos ydos pasileis į darbą. Vengti tokių situacijų, tos aplinkos tokios. Opozicija priešinimasis toms ydoms. Savo ydoms priešinamės, dedam pastangas priešinamės. Ydų pakeitimas priešingais gerais bruožais. Tai padės atsikratyti ydų. Turime tuos gerus bruožus, reiškia, turime turėti juos ir tada pakeičiame ydas tais gerais bruožais. Arba būti kurčiam, neatsiliepti, jei ydos ragina mus veikti. Yra kažkokia yda, dabar pirmin, simboliškai. Būt kurčiam tom mūsų ydom, kur tuoj pat užsidegsime, neklausyti jų. Jei to nedarome, arba mums nesiseka, pasak Pauliaus žodžių, jeigu net ir nesiseka. Maža to, kad nedarome, bet gali būti darome, bet nesiseka. Tai pasak Pauliaus žodžių, Dievas iš meilės mums įsitraukia į šį procesą. Tada Dievas iš meilės mums įsitraukia į šį procesą ir, kaip sakėme, ir tai yra ženklas bausmės už ydas, kad esame Dievo vaikai. Jeigu mūsų tėvas įsitraukia, auklėja mus, įsitraukia į šį procesą, nes jis nenori, arba simboliškai toks yra išreiškimas, neturi mums beždžionių meilės. Toks yra paplitęs posakis beždžionių meilė. Tai yra vien tik jausmas. Jausmas, meilė yra jausmas. Tai yra beždžioniška meilė, taip sakoma. Nekreipia dėmesio į taisyklės. Meilė yra su taisyklėm. Kaip daro daugelis tėvų, tokia meilė rodo savo vaikams, toleruodami netinkamą savo vaikų elgesį. Tai netikra meilė, bet taisyklių. Dievas to nedaro, nes tai galiausiai mums reikštų antrąją mirtį. Kai kurie tėvai šiandien gadina savo vaikus per visą gyvenimą ir labai apsunkins jų galimybės net restitucijoje po prikėlimo, restitucijos metu, karalystės metu. Tačiau Dievas prie tiesos vandens
prideda daugiau ar mažiau reikiamų valiklių, o to ten feiri, dar kokį nors reikalingų valiklių simbolinių. O tai yra bausmės. Tai tie valikliai yra bausmės. Lygų įstatyme tai yra parodyta apvalymas ugnimi. Nes apvalydavo ugnimi daug daiktų. Įmesdavo į ugnį, ištraukdavo, jau nebėra tų nešvarumų, mikrobų visokių. Įstatyme tai parodė apvalymas ugnimi, o tai reiškia bausmės. Apie tai išmintingai kalba Paulius Hebrajams 12 skyrius nuo 4 iki 13. Hebrajams 4 reiškia 12 skyrius nuo 4 iki 13. Jums dar neteko priešintis iki kraujų, kovojant su nuodėme. Reikia kovoti iki kraujo. Jūs pamiršote paraginimą, kuris sako jums kaip sūnums: mano sūnau, nepaniekink viešpaties auklybos ir nenusimink jo baramas. Nenusimink jo baramas. Nes kurį viešpats myli, tą griežtai auklė ir plaka kiekvieną sūnų, kurį priima. Jeigu jūs pakenčiat drausmę, Dievas elgėsi su jumis kaip su sūnumis, o kuriogi sūnaus tėvas griežtai neauklėja? Kuriogi sūnaus tėvas griežtai neauklė, klausia. Bet jeigu jūs be drausmės, kuri visiems privaloma, vadinasi, jūs nesūnus, o pavainikiai. Jau mūsų kūno tėvai mus bausdavo ir mes juos gerbėme. Tad argi nebūsime dar klusnesni dvasių tėvui, kad gyventume? Juk anie savo nuožiūrą mus drausmino neilgą laiką arba kurį laiką. Taigi nereikia tėvam patarinėti, savo nuožiūrą jie patys išmokę, žino taisyklės ir taip išsireiškia savo nuožiūrą, kiekvienas tėvas. Reiškia, mus drausmino neilgą laiką, reiškia, iki kol subręsta ir jau Dievas užsiema jų auklėjimu. O šis tai daro mūsų labui, kad taptume jo šventumo dalininkais. Jeigu to nebūtų, netapsime jo šventumo dalininkais, tai tų bruožų neturėsime. Beje, kiekviena auklyba tam kartui atrodo nelinksma, karti, bet vėliau jie atneša taikingų teisumo vaisių auklėtiniams. Todėl pakelkite nuleistas rankas, sustiprinkite linkstančius kelius ir ištiesinkite takus po savo kojomis. Ištiesinkite takus po savo kojomis. Kad kas luoša neišnirtų, bet verčiau sugytų. O kartais Dievas atima tam tikrus palaiminimus, pavyzdžiui, savo šypseną. Tarp mūsų atsiranda debesis, kaip pas Dovydą, kurio kaulai tada džiuvo. 32 psalmė sako, kol tylėjau, nyko mano kaulai, reiškia išvaitojimo. Savo nuodėmę tau išpažinau, kaltes neslėpiau, išpažinau savo nusikaltimus viešpačiui, tada atleidai man kaltę. Tokiu būdu vėl atsiranda ta šypsena, atgailos būdu. O jei ne, patraukiama laikinai savo šypseną arba nusuka savo veidą simboliškai Dievas. Antra, ką jis dar kartais padaro, tuos patraukia palaiminimus. Pašalina dalį charakterio, kurį įsiugdėme. Tai naujas dalykas, čia kažkada brolio Zenono buvo, kad suryja tą mūsų išugdytą charakterį, kažkokie tai blogi santykiai. Tai reiškia, Dievas simboliškai pašalina dalį charakterio, kurį mes kažkada prieš 10, prieš 15 metų įsiugdėme. Tampame, pasidarome, prarandame kai kurios bruožus, kuriuos jau turėjome kažkada. Ir tai būna. Pašalina tiesą, kitas palaiminimo patraukimas. Pašalina tiesą, ji mums nebėra tokia aiški, patraukli kaip anksčiau, kad buvo. Ne viskas, kas joje yra, mums pradeda bepatikti. Ir tokiu būdu pašalina tą tiesą, palaiminimą tiesos. Paima tarnybos galimybės, kuri yra kaip paliudimas, kad esam Dievo vaikai. Paima tarnybos galimybės,
kurias gauna kiti. Dėl kažkokių priežasčių. Pripažinimą nuo brolių paima. Ir nuo mūsų pačių sąžinės pripažinimą patraukia. Dar kas laikinai pasitraukia nuo mūsų visiškai. Laikinai pasitraukia nuo mūsų. O kartais Dievas pasielgia dar aštriau, leisdamas dar aštriau. Leisdamas nusivylimus. Jeigu mes nusivylėm, tai čia vienas iš aštriausių tokių pabaudimų arba malonės patraukimų. Nuolat pasilieka tos pačios ydos. Tai yra irgi, reiškia, nėra žengimo į priekį ugdymėse, nuolat palieka tas pačias ydas. Jos nesišalina. Atsiranda problemos šeimoje, irgi iš tų tokių stipresnių, reiškia, malonių patraukimų. Problemos atsiranda šeimoje, darbe, kaiminystėje, susirinkime. Kas dar? Ilgas, kurios kartais lygos, kurios kartais lydi mus metų metus ar net visą gyvenimą. Lygos. Ir gėda, ir skausmą palieka. Kartais sunku atskirti bausmes nuo išbandymų. Mes ar bausmę patiriam, ar išbandymą. Kaip dabar atpažinti mums gyvenime? Išmėginimus, kurie kurie turi mus ugdyti. Bausmės ir išmėginimai mus ugdo. Du dalykai. Bausmės ir išmėginimai. Išmėginimai tai yra teigiamas dalykas, nes tai mus ugdo. O bausmės už ką? Bausmės paprastai yra susijusios su mūsų ydomis. Už mūsų ydas gauname bausmes. Ir mes į vaiką žvelgiame su meile, bet nubaudimo principas yra labai panašus, kaip ir gyvulėlių. Štai šunį ar vaiką baudžiame taip, kad žinotų, už ką baudžiama. Baudžiama, kad žinotų, už ką baudžiama. Nes kitaip, jeigu nežino, už ką ar gyvulėlis, ar vaikas yra baudžiamas, tai bausmė būtų beprasmė. Ir Dievas taip, irgi būtų beprasmiška, jeigu Dievas taip darytų. Būtų paprasčiausias išsiliejimas ant ko nors. Jeigu nesupranta, dėl ko baudžiama. Tuo tarpu sunkus treniravimas jau yra kitas dalykas. Mes galime treniruoti ar vaiką, ar, reiškia, šunį. Paprastai vyksta sunkiomis sąlygomis ta treniruotė ir ugdosi pas jį ir raumenis, ruošiant juos, reiškia, kažkokiam iššūkiui. Ar muzikalumą kažkokį treniruojam, ar dar kažkokį pas vaiką, ten boksą veda, dar ką. Nėra susiję tai su įdomis, tai yra labiau gebėjimų ar galimybių potencialo pripažinimas. Tai, kad yra išmėginimai, reiškia, ugdymas yra. Tai ne bausmė. Bet kuriuo atveju kiekvienas iš mūsų dėl savo amžinosios gerovės turi sugebėti įvertinti, ar sunkus išmėginimai, kuriuos jis patiria, aš tu, mylimi broliai seserys, ar tai yra bausmė už ką nors ir kažką mes nujaučiame. Ar tai bausmė už ką nors? Jei taip, reikia suprasti už ką ir tą kažką reikia ištaisyti, pašalinti. Jei ne bausmė, jei tai ne bausmė, tuomet šis išmėginimas yra galimybė augti tada. Kad ir kokie išmėginimai būtų, juos reikia priimti be kartelio, nesvarbu išmėginimas ar kaip bausmė, ar kaip ugdymas, reikia priimti be kartelio, be apgailestavimo, be nuoskaudos, be pretenzijos Dievui, stengiantis kiek įmanoma elgtis juose pagal viešpaties dvasią. Kaip jis pats būtų elgęsis, įžvelgdami tame pamoką savo, taisydami save, laukdami tolesnio dieviškos apvaizdos plėtojimosi.
Kokie įvykiai plėtosis, tai Dievo apvaizda vadinama. Kaip plėtosis toliau įvykiai? Tada tikrai turėsime dvasinės naudos. Apreiškimo 3.19. Apreiškimo 3.19. Tuos, kuriuos myliu, aš baru ir drausminu, sako Jėzus. Būk tad uolus ir atgailauk. Toks tikslas yra. Būk uolus ir atgailauk. Psalmė 119, 67 ir 71 eilutė. 119, 67, 71. Nuklydęs ir pažemintas buvau, bet dabar klausau tavo žodžio. Taigi sako, nuklydęs ir pažemintas buvau, nuo Dievo, aišku, bet dabar klausau tavo žodžio. 71. Naudinga man buvo nukentėti, kad tavo nuostatų pasimokyčiau. Taigi tai yra natūralus dalykas ir tai yra ženklas, kad esam Dievo vaikai, jeigu yra tokie išmėginimai. Atkreipkime dėmesį į įdomius Jėzaus žodžius. Luko 12, 47 ir 8 eilutė. Luko 12, 47 ir 8. Tarnas, kuris žino savo šeimininko valią, bet nėra pasiruošęs pagal jo valią, nedaro, bus smarkiai nuplaktas. Kuris nedaro pagal jo valią, bus smarkiai nuplaktas. Aš jums sakau, kas išpažins mane žmonių akivaizdoje, tą žmogaus sūnus išpažins ir Dievo angelų akivaizdoje. Galima būtų perskaityti dar tiesiogiai kitą eilutę 47 ir šalia turbūt bus 48 dar. Luko 12 skyrius. Pabandykim perskaityti 47 iš 12 skyrius 47 ir 8. Tarnas, kuris žino savo šeimininko valią, bet nėra pasiruošęs ir pagal jo valią nedaro, bus smarkiai nuplaktas ir 48 eilutė. O kuris nežino ir baustinai elgesi, bus mažiau plakamas, kuris nežino. Iš kiekvieno, kuriam daug duota, bus daug pareikalauta ir kam daug patikėta, iš to bus daug išieškota. Taigi, kas žino, gauna tų kirčių. Bausmės didesnės, kuo didesnės sąmoningumas. Jeigu didesnis sąmoningumas, bausmės yra didesnės. Kaip Dovydo, pavyzdžiui, Petro atveju. Tie, kurie nežino savo šeimininko valios, taip pat bus nubausti, kaip Paulius kažkada irgi. Nes kaip savo šeimininko tarnai, jie turėtų žinoti tą, reiškia, valią Dievo. Jeigu tarnai, tai turi žinoti valią. Bet bus mažiau plakami, sako. Taigi turime nekęsti blogio, ypač savyje, ir šalinti jį iš savęs. Na, aš manau, tenka dar vieną dalį padaryti. Mes nebespėsim aptarti, apibendrinti. Taigi, išbandymai, išmėginimai į blogį, gundymuose į blogį. Dar tokia rūšis išbandymų lieka, kaip 7 įrodymas, kad esame Dievo vaikai. Taigi, kitą kartą mes dar apie tai aptarsime, galbūt trumpesnę paskaitą. Ir priminsime visus tuos bendrai bruožus, ką praėjome. Taigi, ta dvasia liudija mūsų dvasiai, reiškia tiesa, Biblijos mokymas, liudija mūsų būdui, charakteriui, kad esame Dievo vaikai. Tie 7 Biblijos mokymai liudija, kad esame Dievo vaikai. Taigi linkiu savo ir visiems broliams seserims, kad Dievo mokymas ir Dievo būdas būtų iš tikrųjų mumyse. Amen.